Gerai, Gytis Maziliauskas klausė, su štanga pasidarbuoji, kiek gali iškelti svorio? Su štanga jau dabar tikrai neatsimenu, kada dirbęs, bet o šiaip tai jo sporto klube tekdavo pasidarbuoti. O daugiausiai nežinau, aš ten tikrai nesu bandęs kiek daugiausiai, bet šiaip dirbdavau daugmaž su 70 kg. Čia dirbdavau, o ne rekordus muždavau. Žydrūno savisko rezultatų nepasiektum. Ne, tikrai ne. Kiek...